OptiBeta lyga savo taškus sudėjo dar lapkričio 28-ąją, o čia sudėliosime taškus ir su pačiais geriausiais sezono žaidėjais. Visų pirma, pažymėsime tuos futbolininkus, kurie buvo arti simbolinės rinktinės, tačiau juos nukonkuravo dar sėkmingiau pasirodę žaidėjai. Taigi pretendentai į simbolinę rinktinę – Edvinas Gertmanas, Deividas Mikelionis, Francis Čeiremėja, Karolis Uzėla, Saulius Mikoliūnas, Aleksandras Živanovičius, Semiras Kerla, Linas Pilibaitis, Maiklas Tuikas, Rafaelis Floro, Justinas Januševskis, Vilius Armanavičius, Mindaugas Grigaravičius, Elivelto, Leonardo Ribeiro. O dabar pati rinktinė. Ignas Plūkas. Po klajonių Vilniuje ir Marijampolėje į gimtąjį miestą sugrįžęs vartininkas iškart apie save priminė taip, kad per visą sezoną be žaidimo nepraleido nė minutės. Tokia statistika negali pasigirti ne vienas kitas lygos žaidėjas ar vartininkas. Itin patikimas žaidimas Ignui tapo raktų į rinktinę. Per visą sezoną Ignas 10 kart išlaikė vartus ausus ir pagal šį rodiklį yra vienas lyderių tarp visų lygos vartininkų. Markas Beneta. Iš Lenkijos į Lietuvą sugrįžęs buvęs ilgametis Klaipėdos Atlanto gynėjas nuo pat pirmų oficialių rungtynių pasižymėjo stabilumu, o tai jam garantavo starto vietą itin konkurencingoje Marijampolės Sūduvos aplinkoje. Per visą sezoną Markas Sūduvai OptiBeta lygoje atstovavo 29 rungtynėse, per kurias pasižymėjo vienu įvarčiu. Nemanja Liubisavlevičius. Vieną kibiausių ir kovingiausių lygos žaidėjų Nemanja Liubisavlevičių drąsiai galime vadinti jungiamąją Žalgirio ašimi, kuri čempionams leido tapti mažiausiai įvarčių per sezoną praleidusią komandą. Pats serbas ne kartą aikštę paliko apdaužytas, krūvinas arba net sulaužytas. Galime nebejoti, kad jei jis liks OptiBeta lygoje, kitą sezoną jį matysime lygiai tokį patį. Tiesiog toks šio futbolininko stilius, kuris padėjo jam išlikti patikimiausių viso sezono čempionų komandos vidurio gynėjų. Dominykas Barauskas. Vos per vieną sezoną riterių gynėjas užaugo iki rinktinės lygio ir joje jaučiasi tarsi senbuvis. Kai riteriai pakeitė gynybos sistemą ir pradėjo žaisti 5 gynėjais, Dominykas buvo patrauktas labiau į kraštą, o ten pasijuto kaip žuvis vandenyje. Tiek varžovo atakų nutraukimas, tiek savo atakų kūrimas tapo Barausko vizitinė kortele bei visos riterių ekipos pagerėjusio žaidimo priežastimi. Egidijus Vaitkūnas. Jei Egį esate matę prieš 10 metų ir pamatėte šiemet, tai skirtumų daug nepastebėjote. Metų našta krašto gynėjų įtakos nepadarė visiškai jokios. Anaip tol, subrendęs Vaitkūnas daug atlieka gerokai brandžiau ir užtikrinčiau. Jis išlieka vienu geriausių krašto gynėjų šaly ir tai atspindi rinktinės vyriausiojo trenerio Valdo Ivanausko sprendimuose. Egis sugrąžintas į nacionalinę komandą. Nikolas Goropsov. 5 mušti įvarčiai ir 8 rezultatyvūs perdavimai apie šį futbolininką pasako ne tiek ir daug. Iš tiesų, argentinietis tikras vicečempionų žaidimo dirigentas, atliekantis daugybę darbo, nepatenkančio į jokias statistikas. Be to, tai vienas stabiliausių visos lygos žaidėjų. Ugo Videmonas. Rezultatyviausias OptiBeta lygos futbolininkas 17 įvarčių ir atlikęs daugiausiai rezultatyvių perdavimų 14. Žalgirio fanų numylėtinis prancūzas buvo svarbiausia ir pagrindinė čempionų komandos jėga. Šį OptiBeta lygos sezoną būtų galima apskritai vadinti Ugo sezonu. Geriausia to iliustracija – čempioniškos rungtynės prieš Panevėžį. Ugo į aikštę žengė apsinuodijęs, tačiau tai jam besibaigiant dvikovai nesutrukdė uždirbti 11 metrų baudinio ir jį realizuoti. Videmonas milžinišką persvarą triumfavo Žalgirio gerbėjų surengtose metų futbolininko rinkimuose. Marko Pavlovski. Beveik prieš dešimtmetį Europos 19-mečių čempionų Lietuvoje tapęs Pavlovski į Lietuvą atvyko po itin sunkaus sezono, kuriame galvojo ne apie įvarčius, o apie tai, kaip greičiau įsigydyti traumą. Vos atvykęs į riterių stovyklą, Marko tapo tikrų pavyzdžių komandos draugams, tiek treniruotėse, tiek rungtynėse. Galbūt visų rungtynių serbas nesužaidė stabiliai puikiai, bet riterių gretose buvo matomas ryškiausiai.
5 įvarčiai ir 6 rezultatyvūs perdavimai nėra stebuklinga statistika, tačiau į jokius skaičius nepatenkantis juodas darbas saugui jau dabar garantuoja krūvą pasiūlymų tiek iš Lietuvos stipriausių klubų, tiek iš užsienio. Saidas Hamulič. Jauniausias mūsų simbolinės rinktinės futbolininkas buvo aiškus lyderis Dzūkijos klubo sudėty. 16 įmuštų įvarčių to įrodymas. Net ir OptiBeta lygos lyderių gynėjai dažnai nerasdavo priemonių, kaip apsiginti nuo greitų šio olando išpuolių. Iki šiol sunku patikėti, kaip šis jaunuolis prasprūdo pro skauto akis. Galime prisiminti, kad Dainava su jo sutartį pasirašė dar tuomet, kai nebuvo aišku, jog Dzūkai tikrai žais OptiBet A lygoje. Simonas Urbys. Nors Bangai sezonas nesiklostė taip, kaip Gargždiškiai norėtų, tačiau Simonui Urbiui atsiskleisti iš gerosios pusės tai niekiek nesutrukdė. Per 33 sezono rungtynes puolėjas įmušė 11 įvarčių, iš kurių nemaža dalis laisvai galėtų papildyti įvairiausius topus. Geriausiai Urbio sezoną apibūdina prieš paskutinę sezono rungtynės. Kai jis pamatęs vartus palikusi Tomą Švetkauską, labai tolimų smūgių permetė kamuolį per vartininką bei pelnė fantastišką įvartį. Už kiek toli kamuolys vartuose Simonas Urbys! Oho, visos tribūnos kyla iš savųjų vietų. O taip atrodė keista. Nauris Petkevičius. Nors prieš metus apie tai niekas nekalbėjo, dabar daug Lietuvos futbolo gerbėjų Naurį laiko vieną didžiausių Lietuvos futbolo ateities vilčių. 21-erių puolėjas sezoną pradėjo gauta kvaila raudona kortele, kuri, kaip pats futbolininkas sako, privertė pagalvoti apie gyvenimą. Nuo to laiko jis visiškai atsisakė prieštaravimo prieš teisėjus, juos iškeisdamas į 16 pelnytų įvarčių. O kad skambėtų dar įtikinamiau, Naurį šiemet mušė absoliučiai visiems Hegelman Litauen varžovams. Treneris Andrius Kerla. Ilgus metus trenerio asistentu buvęs Andrius Kerla prieš šį sezoną priėmė Kauno rajono Hegelman Litauen pasiūlymą, bei tapo šio klubo vyriausiųjų trenerių. Pirmasis blynas visiškai neprisvilo. Taktiškai užtikrintai paruošti jo auklėtiniai, nekartai ir nedubaudė didesnius biudžetus turinčias bei favoritėmis laikytas komandas. Hegelman tapo didžiausia šio sezono sensacija, o to pagrindinis kaltininkas, be abejonės, Andrius Kerla.